Su Viačeslavu susipažinom per rekomendacijas, tai rekomendavo viena pažįstama mūsų, kuris su juo dirbusi ne vieną kartą yra. Kai mes pasikvietėme į svečius pasižiūrėti tiesiog būto, padarė labai gerą įspūdį dėl to, kad jis buvo labai pasiruošęs. Jis buvo išsinagrinėjęs, davė daug patarimų, pasakė, koks yra jo požiūris mūsų parduodamo objekto. Labai žmogiškai paprastai iš tikrųjų pasižiūrėjo į mūsų situaciją, tai labai tas patiko ir papirko tikrai. Profesionaliau žiūrėjo į savo darbą pasiruošimo negu kiti agentai. Tie agentai tiesiog atėjo ir sako, parduosime šitą jūsų butą ir kokiai kaina bebuvo mūsų uždėta, jiems sako gerai, mes už tiek parduosim be jokių problemų. Taip atrodė nelabai rimtai kalbantis, lyginant su Viačeslavu. Agentai ir yra tam, kad jie daro savo darbą labai aktyviai ir su Viačeslavu kas patiko, kad mes pasakėm, kad mums reikia greitai. Ir jis tikrai rodė iniciatyvą, labai domėjosi, mums davė visą feedbacką kiekvieno sutikimo metu ir tas yra svarbu, kad žmogus daro tą veiksmą, o ne tu sėdi ir lauki pasyviai, kol tai vyks savaime. Mes galėjom sėdėti ir laukti metus, turbūt, kol pasiektume savo norimą rezultatą. Jis padarė darbą daug greičiau ir tikrai supranti, kodėl tu imi tą paslaugą ir kodėl pasirinki būtent tą žmogų. Agentas bendrauja su pirkėju, ko sistema nedaro. Dėrybas visas atlieka, tai o ko sistema tikrai nepadarys. Nepasiderės už tave ir tikrai nepastovės tavo pozicijos. Yra saugu ir paprasta, kai tu žinai, kad jis padės, patars, sutvarkys už tave visus tuos dokumentinius niuansus, suras, kur tau kreiptis, tau nereikės lakstyti per visą miestą ir galvoti, kur susirasti kokį notarą, ar pirkėjai, kurie yra atėję pas tave į namus, ar jie yra patikimi. Tikrai rekomenduotume ir aš tikiu, kad mes su juo dar dirbtume, dar ir ateityje ir dirbsim greičiausiai. Su juo esam kalbėję apie tai, kad būstas nėra ta vieta, prie kurios gal kartais verta prisirišti. Tu nežinai, kur tave gyvenimas nuneš. Tai ar išnuomoti, ar parduoti, ar nusipirkti, aš manau, tikrai dar ne kartą kreipsimės. Esu Viačeslavas Mikelionis, UNOHAB nekilnojamo turto brokeris.